varžybas, tai šiaip buvo visiška parodija, tragedija, šiaip nežinau, ką pasakyti. Ir sveikinu varžovus su pergale. Tai prieš kelias savaitės pats asmeniškai sužaidžiau labai blogas varžybas, tai turbūt emociškai supykau ant savęs ir pradėjau labiau stengtis ir mažiau pražangų, tas mane labai stebina, ką labai susirinkam. O šiaip prie mūsų prisijungė du nauji žaidėjai, tas duoda didesnį motivaciją ir tuo pradėjom daugiau rinktis į varžybas. Tai ačiū varžovams už gražią kovą.